Toliau laidoje Svajonių sodai patarimai tiems, kurie rekonstruoja savo sodo ar sodybos namus ir ieško šiuolaikiškų daililenčių. Su Skandinavijos medžio apdirbimo įmonėmis dirbančios bendrovės Medžio Aura savininkė Irmantė Miliauskienė netrukus rekomenduos įvairius variantus. Kada rinktis termomedieną? Aš dažnai sakau, termomediena yra skirta, kas vertina labai stiprų natūralumą, nes termomediena su laiku, kai nieko nedarai, jinai gauna tokį lengvą grafitį, tokio kaip pieštuko atspalvį paprasto, ne? Tai bet žmonėms vis tik norisi kažkokią tai spalvą uždėtą, ne, ant termomedienos. Tai aš rekomenduočiau to geriau nedaryti, bet jeigu vis tik norisi išlaikyti šitas estetinės savybės taip, kaip jinai atrodo, tai tada rekomenduoju dėti kvėpuojančius dažus, dažyvę, turi daryti tikrai specialistai, nes labai sudėtinga ir parinkti tos komponentus ir visą kitą, kad laikytų, nes jeigu yra per didelis perteklius dažų uždėdamas ant termomedienos, tai po kurio laiko įsimes pelėsis ir tiesiog lentos bus supelės, jūsų fasadas bus visos supelės. Visi sako apie degintą medieną, kad deginta mediena tarnauja labai ilgai, tai yra 30-50 metų. Tikrai taip, galima tai pasakyti, kad jin tarnauja 30-50 metų, bet ją reikia prižiūrėti. Jeigu norim išsaugoti šitą grožį, išlaikyti šias estetinės savybės, tai praktiškai kas 2-3 kokioj šiaurinėj pusėje gal 4-5 metai reiks paralyvuoti. Jeigu jai nieko nedarysim, tiesiog paliksim taip, kaip yra, tai jinai tiesiog irgi nudegs visas esantis pigmentas, jinai natūraliai pradės pilkėti, šitos rievės tamsios, jos tokios ir liks tamsios rievės, ne, bet ji tokia degs, tokia lik medaus atspalvį pradžiai turės, paskui kisi tokį pilkumą ir vėlgi nueis į grafitį pieštuko spalvą ir bus tiesiog toksai pilkas, gražus fasadas. Tiek terminta mediena, tiek deginta mediena, jos yra labai stipriai tokios, kaip skaitosi, ekologiškos, dėl to, kad jom nenaudojama jokia chemija. Ir kaip pasakyti, kad būtent ta alyva, kuri jinai nudega, jinai nudega, jinai naudojama yra vandens pagrindo, ne, ir vis tiek išlieka apsauga didelė, todėl kad taip pat yra apsauga nuo visų grybų, nuo pelėsių, nuo graužikų, ji jau yra apsaugota, būtent deginta mediena. Ir tai yra atėjo iš Japonijos ir būtent yra netgi atkasinėjimo metu archeologai yra radę netgi ir 4 ir 5 tūkstančius metų, kad ta technologija buvo naudota. Dar vieną variantą turiu, tiesiog vadinasi medienos šukavimas. Kai medieną iššukuojam, tai yra su tokiais vėliniais šepečiais einam per medį, jį šukuojam, ją nudažom norimą spalvą. Čia yra natūralus sendinimas. Daromos ir kėdės, ir baldai, ir tai yra tikrai nuostabus dalykas. Bendrovės Medžio Aura specialistas Remigijus Deksnys pasakoja, kad įmonėje dailylentės dažomos specialia technologija. O ką pasirinkti – dažyves ar dažus namo dažymui? Galima sakyti taip, kad nėra skirtumo, ar jūs dažysit dažais, ar dažysit dažyvę. Ilgamžiškumas išlieka maždaug tas pats. Čia jau lieka skonio reikalas. Sakykime, yra žmonių, kurie nori matyti visą medžio tekstūrą, kai nusidažo dažyvė. Yra žmonių, kurie nori dažytis tik dažais. Automatiškai vėl čia viskas tada priklauso nuo medžio rašto, ar jo kažkiek dar lieka ar ne, bet jau tos visos medžio tekstūros kaip ir nebesimato. Pramoniniu būdu, kai dažom, mes vis tiek naudojam gruntą, kad suteiktumėm apsaugą medžiui, kad geriau prikibtų dažai ar ta pati dažyvė. Kaip turėtų būti paruošta mediena, kad jinai ilgai laikytų? Vis tik tai pramoninis dažymas ar rankomis dažymas? Ar patys bandykim nusidažyti? Kas duoda tą ilgamžiškumą? Pramoninis dažymas yra tai, kad mes dažydami visada išlaikom intervalus dažymo, gauna tolygiai nudažytą lentą, turi tam tikrą sluoksnį dažų ant lentos, ką rekomenduoja mūsų dažų atstovai. Mes dirbam su Tikurila dažais, laikomės jų visų rekomendacijų. Jeigu reikia, galim suteikti sertifikatus dažų. Skaidriom dažyvėm yra būtinas gruntas. Mes jį automatiškai pigmentuojam pagal atskirą spalvyną, bet atitaikydami tą spalvą. Automatiškai prailgėja dažų laikymo terminas, pati lenta tolygiau pasidengia pačia dažyvė, dažant vėliau.
ir ilgamžiškumas. Dažant pramoniniu būdu dažai ar dažyvė tolygiai pasiskirsto, užtikrinama spalvos kokybė.